Sveiki, krepšinio gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Pasvalio, čia jau netrukus prasidės etapą. Na, o dar kitoje grupėje, ten apie jį, portalas krepšinis net rašo, jog tai Petrilevičiaus čempionate, Nevėžis Optibečio metu užima 9-ąją vietą. El Valinskas pasivilko Kastylį. Alinas vagė kamuolį ir greitoje kontratakoje. Davisonas iki galo ir niekas nepadėjo Evaldui Šauliui. Davisonas atšokęs metą ir pataiko. Ir Sturmanavičius iš 3 taškų zonos. Niekas Davisono nepasitinka. 3 taškai. Nesupranta, kaip ginasi pieno žvaigždžių krepšininkai, lyg ir norėjo naudoti zoninę gynybą. Kovaliovo užtvara žaidėjų be kamulio. Skatima. Kurmanavičiaus niekas nedengia. Taškų pataikymas daug solidesnis, 58%, varžovo 43%, čia perimtas kamulys ir prameta. Puikus Igno Vaitkaus perdavimas. Daugiau ūgio dabar Nevėžio Optibet komanda ant parketo. Davisonas jo 3. Davisonas. Šį kartą metimas net nelietė lanko Pacevičius. Techniškas puskablis. Arlauskas 3 taškai. Bravo Martinui. Davisonas, Lambrechtas, 2 taškai ir baigėsi trečiais. Davisonas, dualai perdavimas, graži ataka, 2+1. Aštuoniese jie rungtyniauja. Davisonas! Ir kamuolys. Vaitkus nepraleidžia. Oi, puikus perdavimas ir kaip pražiopso. Urmanavičius, Vaitkui gražiai suvaikšto kamuolys ir Šaulio 3 taškai. Čia verčiasi be 3 krepšininkų. Oi! Urmanavičius. Atako jau nereikėjo, manau, jokios užtvaros Mariui. Ir tai yra viskas. Vis dėlto pergalė. 1 tašku.